vaidmuo, žinot. Mane už tam gyvenime sunku kur nors nustebinti, aš šilto ir šalto matęs, tai čia kaip ir viskas normalu. O kolegai linkiu greičiau pasveikti ir sugrįžti į rikiuotę, nes atskiro lango prieš play-offus nėra ir to laiko pasiruošti irgi suskaičiuotos dienos, bet žinot, visiems vienodos sąlygos. Tai va. Tai paskutinės reguliariojo sezono rungtynės pralaimėtos, jūsų mintys apie rungtynės? Na, matot, tos paskutinės rungtynės gali būti jų statusas, kur mir gyvenk. Vienai ir kitai komandai pergalė tą žudbutinę, o čia gavosi taip pagal visą eigą ir turnyrinę situaciją, kad matom, ne, kad nei Žalgiriui, nei Neptūnui, nei mums, nei Lietkabeliui, nei Lietuvos Rytui, nes sekmadienį yra rungtynės, su Žalgiriui paskutinė, nieko nelėmė, tai įvertinčiau gan neblogai, išskyrus gal toks akmuo į daržą, kad ryškiai pralaimėjom lentą. Aš šokusius kamulius, o šiaip tikrai buvo ir neblogų momentų, ir comebackų keletas, be abejo gal kažkuriuo metu žaidėm šiam sezonui kiek neįprastais penketais, bet jūs matot situaciją. Mes paskutinės penkias rungtynės žaidžiam praktiškai aštuoniese. Kol kas laukiam, sugrįžtant į rikiuotę Lipkevičiaus ir Gecevičiaus. Nu, Grantas po pertraukos jau žaidė šiandieną, bet jis dar nėra pilnai pasiruošęs. Jaučia kelio skausmus, bet meldžiamės ir tikimės, kad trečiadienį būsime pilnos sudėties. Ar dar apie pačio rungtynių pradžią 0-15, kas ten nutiko? Na, dabar taip pasakyti, reikėtų peržiūrėti kažką, tai pasižiūrėti, nesuveikė gynybos sistema, pakeitėm gynybą, kolegos Virgio įvesta visai neperseniausiai ir iš to buvo comebackas, tai, bet vėlgi žinot, ar tai sezonas, ar tai atskiros rungtynės, lygiai praeit yra sudėtinga, vienokių ar kitokių dobių visiems pasitaiko, matom ir toj pačioj Eurolygoj ir panašiai, bet vėlgi visos viltys ir tikimės žmonių sugrįžimo, viskas gegužės 15 dieną, kai pradėsim play-offų seriją su Klaipėda. Okay, we finished regular season, but now they start real things, and today we opened the game very well, but we stopped follow our roles in one moment, and Skycop find their rhythm, very experienced, very players with very high IQ, and at the end was a tough game. Maybe we need that type of the game before a playoff. I'm only thing because I'm worried is our injuries problem. We will see what kind of situation we will be with Sinovets and Jasaitis. And of course, in playoff I expect that support of our fans like today. Marius Valinskas had a bigger role today about his performance. He come to Panevėžys first of all to help us because we don't have enough players for practice, but it's very smart guy, he practiced very hard, and of course I saw that, and I'm counting on him like he's here from the first day.